sudėjo bluosto, atstatė automobilį, kurį mes tikrai pakankamai stipriai buvome pažeidę. Ir mes iš ryto kėlėmės po miego, mechanikai tik tai atidavinėjo tuo metu mums automobilį. Tačiau paaiškėjo, kad yra sudegęs varikliukas, o mes tokio neturėjome, kompanija, kuri padeda mums su detalėm, jau buvo išvažiavusi. Matėm, kad artėja liūtis ir teko sugalvoti mechanizmą, tai atjungiam varikliuką, viename valytuvo gale prijungiam gumytę, kitame dirželį ir taip aš, žodžiu, greičio ruože galėjau valytis stiklą. Neefektyvus mechanizmas, bet kažkaip sudėliojam. Greičio ruožas atvažiavom Pliaupė, lietus, 200 km, milžiniškos koncentracijos reikalaujantis greičio ruožas. Pusė buvo šlapia labai, kita pusė buvo sausa kaip parako statiniai. Tai bendrai paėmus, gal mes nepademonstravom visiškai savo greičio, bet truputėlį išsitaškėm su startiniam pozicijom ir tai turėsime geresnę ir važiuojam bivaką, tvarkomės automobilį, laukia dar tik Dakaro pradžia, dar daug visko bus.